žmonės visų pirma baigę šią studijų programą, jie tampa vertėjais, vertėjais raštu, tačiau be šitos pagrindinės kvalifikacijos jie labai gerai išmano verslo aplinką, neveltui tai yra verslo anglų kalba, jie labai gerai išmano dokumentų valdymą, jie gerai išmano lietuvių kalbą ir jie tikrai gerai išmano informacinės technologijas, be kurių mes šiame pasaulyje irgi toli nenueisime. Pirminė darbovietė yra vertimų biurai, vertimų agentūros, tačiau šie žmonės gali dirbti bet kurioje valstybinėje įstaigoje, kurioje yra kažkoks dokumentų valdymas, referavimas, tie patys vertimo procesai, nes jokia nepaslaptis tikrai šiuo metu vis populiarėja, kad pačios įmonės turi savo vertėjus, kažkokius dokumentų rengėjus, valdytojus. Šie žmonės gali dirbti ir teismuose, gali dirbti ir privačiose įmonėse, taip pat valdydami dokumentaciją, valdydami informaciją ir atlikdami įvairiausius vertimo procesus. Na ir labai svarbu paminėti, kad šios studijų programos vienas iš tikslų, kad žmonės kurtųsi ir savo verslą, taptų vertėjais, tais vadinamais laisvai samdomais vertėjais. Šitų specialistų visada reikės, nes verslo procesai, ekonomikos procesai, politiniai procesai, galų gale technologiniai įvairiausi sprendimai, jie nuolat keičiasi ir nuolat reikalingi žmonės, kurie adaptuotų tai į kitas kalbas. Tai Kauno kolegijoje yra pabrėžiama praktinio studentų paruošimo svarba. Taigi per 3 studijų metus 4 kartus studentai yra išleidžiami atlikti praktikas. Praktiką galima pasirinkti laisvai. Tai gali būti vertimų biurai, taip pat tarptautinės įmonės. Taip pat studentai gali išvykti praktiką atlikti į užsienį su Erasmus programa. Būtent vertėjams yra Kauno kolegijos partneriai Airijoje, Dubline. Taip pat praktiką galima atlikti ir pačioje kolegijoje. Studijos Kauno kolegijoje man davė labai daug, ne tik tai žinių ir įgūdžių, bet taip pat ir atsivėrusių galimybių. Tai be abejo, visų pirma, suteikta darbo vieta ir suteikta galimybė toliau tęsti studijas magistro. Ir taip pat studijos užsienyje. Pati buvau išvykusi 2 studijų metais į Ispaniją, studijavau Murcijos universitete. Ir tai buvo labai ryški ir prasminga patirtis man. Dabar džiaugiuosi dirbdama tarptautinių ryšių skyriuje, kur galiu prisidėti kiekvieną dieną prie studentų skatinimo. Būtinai pasinaudoti šiomis galimybėmis ir išvykti su Erasmus programa, studijom arba praktikai.